Sveiki, su jumis Gizdukas ir treneravimas. Sveiki. Šiandien laidoje matysime šios savaitės Alijos naujienos. Jūsų klausimų ir komentarų aptarimų. Tos savaitės Alijoje dviejų vilkų turnyras. Dabar savaitės naujienų aptarimus. Jų nėra. Klausimų ir komentarų aptarimus. Facebook'e prirašėt labai daug klausimų. Labai ačiū, už klausimus. Iš YouTube'ės įsirinkom kelias jūsų klausimus. Iš 150 įsirinkom vieną Simo klausimą. Klausimą. Simo. Kur jūs randatės? Mums, žinok, Simai būtų įdomiau sužinot, kur tu randiesi su savo tais klausimais. Būtų įdomu gal pabendrauti. Rolandas Matvilskas klausė, ten rakas ir laiką užsiminėjai koliniais menais. Tai žiūrim kokiais. Malaus bušido, tai gal jau nuo kokių 15 metų pradėjęs lankyti. Rembo filmus nuo tada, kada pradėjau suvokti, ką tai reiškia, žiūriu. Bandamą irgi taip jau atsimenu iš gumos. Prikolais galiu pakliūčyti iš karto. Normaliai. Tie šimtas klausė, kaip su Čeko pinigais? Vaikas, atei! Sorry guys, I'm late. Is your money? Money. One way, yeah? It's all there? Yeah? No, it's more. Oh, thanks. Good. Okay, go. Kročia, thanks, ir tau kažkai. Aš tai jau va šventėm pasiruošiu, o tu kaip? Lauki kalėdų, ar tiki kalėdų seneliu? Tikiu aš kalėdų seneliu. 3 metai elnių negražina. Tikiu dantukų fėja. Irgi kelis metus laukiu. Darbą sąrašą turiu. Čia ką išbraukiam. Darbą 7 neįčiukais tikiu. Dantukų fėja kažkur slepia. O tu, pavyzdžiui, tiki Halku Hoganu? Šių metų gruodžio 22 dieną Alytuje Shindokai Gan Karate turnyras du vilkai. Adresu Anzelmo Matučio gatvė 14 Alytus. Alytaus sporto mokykla. Renginio pradžia 12 valandą. Suaugusiųjų kovos. Likus savaitę iki renginio paskelbsime kovotojų poras. Renginio metu prekiaus kovinesportas.lt. Renginys nemokamas. Sekanti mūsų laida bus kalėdinė. Galit siųsti savo sveikinimus, mes juos paskaitysim. Dovanas siųskit. Sveikinimus. Paskaitysim. Viso gero, iki kito karto. Sveikas buvo Gintukas ir sekat. Žiūrit, sekat, laukiat, mylit, dovanų atsiunčiat. Atėjau.